Idėja kilo turbūt iš gyvenimo, tai yra naudojame, taip sakykime, nemažai džiovintų vaisių, daržovių ir kitų gėrybių. Džiovindavome tiek savo produkciją, tiek pirkdavome ir sugalvojame, galbūt reikia produkciją džiovinti ne tik tai savo, bet ir kitiems pasiūlyti. Tai va, ta pirminė tokia idėja kilo ekspromtu ir galvojame, galbūt reikia kažką rimtesnio. Rimtesnio tai reikalingi pastatai, reikalinga įranga. Namuose jau negali pagaminti tos produkcijos pagal tam tikras tvarkas reikalavimus ir pasiūlyti kitiems. Ir mes pradėjome domėtis galimybę dalį lėšų gauti ES, domėjomės VVG finansuojamais projektais ir viena kryptis buvo iš tų, kuri mūsų projektas atitiko. Na ir dalį projekto buvo profinansuota iš vietos veiklos grupės. Ėmėmės darbų, įsirengėme patalpas, susipirkome įrangą, paslaugą, kurią mes tiekėme, tai yra ne tik vaisių, daržovių džiovinimas, grybų džiovinimas, gali būti vaistažolių džiovinimas. Šitą paslaugą mes atliekame ir rajono gyventojams ir ne tik. Manau, kad kas liečia ES lėšas ir vietos veiklos grupės projektus, tai neturėtų būti čia šitoje vietoje kažkokia tai didelė baimė. Tai nėra sudėtingas procesas, kuris labai apkrautų kažkaip papildomą kažkokią tai naštą.